God. Yes. Sveiki visi, laba diena. Šiandien bus trumpas, greitas ir brangus video. Sėkmės 7 už 10 eurų. Kol man pietų pertrauką, nutariau įsigyti štai tokį brangiausią bilietą ir sužaisti. Labai, labai didelę nuomonę turiu, kad aš kažką laimėsiu geresnio nei 10 eurų. Maždaug aš spėjau, kad bus kokių 20 arba 50. Ir nusipirkau. Pažiūrėsim, ar mano nuojauta nuomonė pasiteisino. Tai pradedam nuo premijų. Iš karto nieko neturim. Antra premija taip pat tuščia. Trečia premija tuščia. Ketvirta premija arti, bet nieko. Einam prie laimingų simbolių. Karalius, monetos, dama, auksas, taurė ir pasaga. Nu, man atrodo, taurė bus laiminga. Banknotas, dobilas, batelis, deimantas. Toliau, raktas, banknotas, maišas, karūna, vėrinys. Pusė bilietų tuščia. Maišas, kostiumas, labai daug simbolių kartojas, man tas nepatinka. Žiedas, vėrinys, batelis, skrinė, karūna, skrinė. Nu, ar bus stebuklas, ar būsiu pralošęs. Debilas. Labai gaila. Nustojo mūsų ir sėkmingasis pinigas mums nešti sėkmę. Tai vat. Prastai praleista pietų pertrauką, pralaimėta 10 eurų. Ką padarysi? Gal kitas jį pasieks. Tai tam kartu tiek. Ačiū, kad žiūrėjot ir viso gero.